kelionė nuo savęs tai prasidėjo prieš 2 metus. Kelionė į save prasidėjo šią savaitę. Šitą kelionę gavau kaip kažką iš aukščiau, kaip dovaną. Nepasinaudoti ją, tai jau būtų daug daugiau negu beprotystė. Bet čia patyriau beprotystę irgi. Praktikų metu buvo vienas klausimas, kas yra vandenynas. Mano atsakymas buvo beprotystė, bet aš į tą beprotystę sudėjau visą tą, ko aš ieškojau savyje. Ieškojau pirmiausia savęs, nes jos neturėjau. Arba buvau praradus. Čia sužinojau, kad aš ją turiu ir niekada nebuvau praradus. Tiesiog buvau kažkur paslėpus giliai, po didelį akmenų krūvą. Viskas kaip ir faina. Radau, atradau, bet to reikės dar daug išmokti. Kelionė į save dar tik prasideda. Tai yra mažas žingsnelis į priekį, bet tai yra labai svarbus ir brangus žingsnelis ne tik tai man, bet ir aplink mane supantiem žmonėm. Kadangi pasikeitimų tikrai bus, atsiras kažkokios naujos galimybės, kažkokie praradimai, atradimai, bet dėl to gyvenimas tikriausiai ir žavus. O Ibiza tuo labiau. Eleonoros mokymai. Jeigu kažkas norėsi čia papult, tai yra tikrai magija. Tai ne reklama, tai yra magija. Ačiū labai.